Sveiki. Čia savaitė pirmadienį Delfis buvo paskelbęs tokį straipsnį. Pakankamai sudėtingai skaitosi. Ten straipsnį buvo pasakyta apie tai, kad Vilniaus miesto savivaldybė pralaimėjo kelis teismus ir dabar jau statybų inspekcija skųs jos generaliniai prokuratūrai už tai, kad jie netinkamai viešino bendrąjį planą. Vilniaus miesto bendrąjį planą. Kad ten yra tam tikri pažeidimai, kur turėjo daryti ir taip toliau, ir ko nepadarė. Sunkiai skaitomas tekstas, nemažai ten teisinių citatų, dėl to jums gal iš tikrųjų net, jeigu ir bandėt skaityti, neužkliuvo tai, kas galbūt turėjo užkliūt, arba kas jums galėtų būti paprasčiau suprantama ir įdomu. Šito bendrojo plano paruošimo Vilniaus miesto savivaldybė patikėjo savo pavaldžiai įstaigę Vilniaus planas. Jai buvo patikėtas ir to bendrojo plano paruošimas ir jo viešinimas. Savo ruoštų Vilniaus planas, va tas, kuris man už nugaros ir įsikūręs registrų centro pastate, pasisamdė teisininkų kontorą. Ir va šitoje vietoje tada iš tikrųjų atsiranda keli tokie įdomesni epizodai. Tai yra Vilniaus planas, tai yra 140 žmonių turinti įmonę, kurios pajamos per metus yra 5,5 milijono, žmonių dirbančių ten darbo užmokesčio vidurkis yra 3000 eurų, ir vat jie samdo tam tikrą teisininkų kontorą, kuriems padės su viešinimu. Ir čia jau tada man kyla klausimų, o kitas dalykas, kad Delfio žurnalistai pabandė išsiaiškinti, kiekgi sumokėta už tas paslaugas, vat tai teisininkų kontorai, kuri padėjo išviešinti šitą bendrąjį planą. Ir šito vietoje vat tada yra toks absurdas prasideda, kad nei Vilniaus planas, nei teisininkų kontora neatskleidžia, kiek buvo sumokėta. Ir šito vietoj, tai yra dar vienas pavyzdys, kad net vat mūsų viešieji finansai, tai yra reiškia, mūsų pinigai, nes tai yra tikrai iš mūsų visų pinigų yra apmokėtos tos paslaugos, mes net neturim galimybės sužinoti, kiek buvo sumokėta. Ar tai yra 10 tūkstančių, ar 110 tūkstančių, o gal 510 tūkstančių. Tai tokius dalykus aš manau, kad mes privalome žinoti.